turim išėti namuose ir sakau, visi žiūrovai, fanai, viską susidėjo, užsivedėm ir sakau, iš pradžių galbūt nesilaikėm to plano idealiai, kaip čia tarėmės ir visą šitas dienas sprendėm tas problemas, bet paskui viską kompensavom. 47 taškai per du kėlinius, tai rekordas žaidžiant prieš Olympiakos šiame sezone, o rezultatyvumo kita vertus 60 taškų praleista per rungtynės, irgi rekordas. Ir puolime, ir gynyboje svajonių rungtynė. Jo, tai geri skaičiai, tikrai geri skaičiai, bet sakau, buvo tų metimų, kur jie neįmetė laisvi, ką pavyzdžiui įmetė Pirėjoje, tai tokių negali būti daugiau, bet treneris minėjo, šitą seriją puolimo nelaimėsim, tiek yra ilgiau gynybinė, nepuolama komanda, ir kai jau tą komandą sustabdom su savo gynyba, nepuolimu, tai tada ir, žinot, ir puolimas šiek tiek atsiriša ir tampa lengviau, dar to labiau, kai žaidžiam namie. Ar Spanulis jau pradeda nervuotis labai, kaip atrodo aikštė? Ne, manau, kad jis čia nervuojasi ir visi kiti nervuojasi, nes serija dar nėra baigta ir čia jau jisai tai tikrai buvęs tokiose situacijose ir žino kaip čia, kaip save paruošti ir kaip paruošti komandą, tai manau tikrai, kad jų stovykloje panikas kažkas nėra. O jūsų tada, na, pirmą kartą ši situacija, kokios, kaip galvojat, kokios mintis turėtų būti prieš rungtynės, kurios gali užbaigti šitą kovą, bet gali ir ne? Tai, sakau, svarbiausia, neįsileisti tų minčių, kad čia jau viskas padaryta, vėl reikės žaisti nuo pat pradžių ir sakau, pasinaudoti tuo namų pranašumu visais žiūrovais ir fanais ir, sakau, vėl reikės muštis, vėl jie eis tikrai, manau, dar agresyviau negu Pirėjoje antrose varžybose ir šį kartą turim atsakyti į tą jų agresiją, dar didesnę savo agresiją. O šiandien teisėjimas ar skirias nuo Pirėjos? Teisėjimas, tai kaip teisėjimas, sakau, nereikia čia labai akcentuoti teisėjimu, tiesiog reikia padaryti savo darbą, o manau, teisėjai padarys savai ir tiek šių klausimų. Po to Santano techninės, kaip atrodo, priartėjo iki 5 taškų, paskui 3 atakas pailiui žaidė su Jankūnu pikenpopą, tas ginklas, kuris turbūt veikia visus metus, jisai ir šiandien buvo lemiamas, ar ne, tuo metu? Jo, jisai padėjo mums grįžti į tas jau buvo jie prisivyję ir tada vėl tą susikrovom persvarą, tai labai džiugu, sakau, tai turim tų ginklų aibė ir kai jie pradeda veikti, sakau, turėjo Paulius sunkias rungtynės atėmusio, bet šiandien vėl grįžo, sumėtė savo metimus ir manau, kad jo pasitikėjimas dar tik kils ir sekančios rungtynėse dar geriau bus. Koks jau smažais patoje atmosferoje? Fantastinis, iš tikrųjų sunku čia kažką žodžiu, žinai, įsakyti galėtų, čia wow, fantastika, taip toliau, bet sunku iš tikrųjų nusakyti, žiūrėjau, geras, malonus, fanai, publika, tai sakau, visi kaip vienas gyvena vienodų ritmų, tai žiauriai geras.